Na, visų pirma, norėčiau pasveikyti vyrus su pergalė. Aišku, įsivaizdavau tą pergalę truputėlį kitaip. Na, bet nieko. Vieną iš uždavinių praktiškai vykdėm, kadangi buvo uždavinys šiandieną nepraleisti daugiau negu 60 taškų, mes praleidom 63. Reiškia, kaip ir gynyboje susitvarkėm, aišku, turėjom problemų tris kėlinius su puolimu, su organizacija, su namų darbais, nes dažnai viens iš penkių žaidėjų nežinojo, kokią kombinaciją mes žaidžiam. Reiškia, ir tokio techninio namų darbų broko, aišku, mes dirbsim tą linkmę. Na, ką tik, belieka vyrus pasveikyti su pergalė ir, sakykime, tokie lengvesnės rungtynės kaip ir baigėsi, dabar ateina eilė stiprių varžovų, suspaustų grafikų, taip kad reiks neblogai padirbėti. Lekūnas pelnė nemažai taškų, jis buvo staigmena komandai. Kas? Lekūnas. Ne, jis nebuvo staigmena, bet aš kaltinčiau mūsų žaidėjų koncentraciją, nes mes žiūrim video, žinom, kaip žaidžia kiti žaidėjai, jie žaidžia eilę sezonų su šiais krepšininkais ir nežinot, kada jinai į dešinę, kada jinai į kairę, kada metą tritaškį, čia yra paprasčiausia profesionalumo atsinešimas į rungtynės. Ir šito mums trūksta ir čia nepaslaptis. Šiandien esu nepatenkintas mūsų amerikiečių žaidimu, kur, aš nežinau, gal skaito, kad šitos varžybos jiems nėra svarbios, čia ne Euro taurė, bet su tokiu nusteikimu negalima įtiekšti. Galima sakyti, kad šiandien Koreniukas įveikė vienas prieš vieną ir Gudaitį, ir Gordoną. Na, aš nežinau, ar jisai įveikė, bet, kaip minėjau, mūsų centrai su tokio nusiteikimu jiem yra sunku žaisti ir to meistriškumo kažkokio aš nepastebėjau tarp jų visų trijų, tarp mūsų Gordono, tarp mūsų Gudaičio ir tarp Koreniuko, jie visi vienodotam lygio, sakykime, mes šią sunkinę su Koreniuku susitvarkėm vien dėl to, kad jis mums įmetė 4 taškus, bet aš kiek pamenu Šiauliuose, pamenu, tai jis mums tada įmetė 20 taškus. Tai kaip ir būtų, kaip ir mes lyg su juo susitvarkėmis, kaip su mūsų susitvarkė, na, jums geriau matyti. Aš nepatenkintas mūsų didelių žaidimų. Ir mums reiks tą, mes ir dabar išsakėm rūbinę, ir mums reiks tą didelių žaidimą tobulinti, nes aš įsivaizduoju, jeigu mums pavyksta papasuoti kamuolį po krepšiu, ta ataka turi baigtis arba 2+1, arba 2 baudom, kurias irgi reiktų įmest, su kuriuom yra didelė problema visą šį sezoną, jeigu mes pamenam iki mano ateimo. Lietuvos ryto žaidėjai pralaiminėdami Europos tauriai varžybas 2-1 tašku visada neįmesdavo 8-9 baudų. Tai yra didelis potencialas, kur vėlgi pavadinčiau tą namų darbais ir gerai yra pasakęs Chomičius kažkada apie pernykštį Žalgirį. Galima kažkur nedabėgti, galima kažko nepadaryti, bet kodėl nenuėjus 8 ryte į salę ir lygi vakaro mėtyti, kad įmesti baudas. Ir labai geras pasakymas, ir mes turim salę, ir jie turi sėdėti, miegoti salę ir šitą niekas nepadarys šitą už juos. Nei treneriai, nei šeimininkai, ar duosi daugiau pinigų, ar mažiau, tas neįvyks. Reiškia, šiuo klausimu reikia dirbti ir dirbti ir dirbti. Žiūrėjau, šiandien skandavo Margirį Norbutą ir MVP. Ką manote apie šiandien? Na, dar tam žmogiukui reikia daug dirbti, bet jisai duoda tą teigiamą energiją, ir todėl jisai buvo paimtas į mūsų komandą. Aišku, sakykime, tų taktinių sprendimų ir normalu, nes jis yra jaunas, jam trūksta. Bet jisai savo agresiją, savo norų, savo, sakysim, toks buvo šiandien Vedlyskojo komandoje, jis toks pats buvo su Dzūkija, kai, pamenu, pirmą kartą aš jį paleidau. Taip, šitas žmogus turi potencialą, jeigu jis elgsis profesionaliai, dirbs, pabandys suprasti, ką mes darom. Aš manau, kad jis turėtų gal neblogą ateitį turėti kaip krepšininkas. Jūsų spurtas trečio kelinio pabaigoje ketvirto pradžioje buvo 12-0 ir tada žaidė Lapeta. Ar Lapetos pasirodymas šiandieną nusprendė viską. Pasakysiu, jis gerai susiginė tą, ką mes ruošėmės, ir labai gerai sužaidė pick-and-rollą, nusileisdama žemynį ir mesdamas lengvus taškus. Aš manau, kad šiandieną raktas buvo, sakykime, Margiris, bet labiau prie visko, prie gynybų prisidėjo Adamas ir vėlgi rūbiniai po rungtynių pasakiau tokį amerikiečiam ir, na, ir kai kurie mūsų lietuvių krepšininko, kad jisai nežaisdamas 5 rungtynių, žaisdamas mažai, jisai nepyksta nieko, jis gavo tas 3-5 minutės, jis jas išnaudojo kaip profesionalus sportininkas, mums pakreipė visą eigą rungtynių kita kryptim ir aš manau, kad jis buvo pagrindinis šiandien žaidėjas aikštelėje.